Taip, rimtai, jau atvykai, dabar aš atidarysiu tau vartus. Aš jau dabar išeinu. Smalka, aš tavęs nematau, nagi greičiau, greitai iškepsiu šioje saulėje. O, mano brangioji, man malonu tave matyti. Smalka, kur tu buvai? Ar buvai odekolono gamykloje? Kodėl taip smirdi? Na, aš maniau, kad mergaitėm patinka, kai vaikinai kvepia. Smalka, kai kvepia, bet tu tiesiog dvoki. Gerai, daugiau tiek nesipurkšiu. Na, per daug galvoju apie tai. Na, puiku, sutiko. Na, kaip Diana ten jaučiasi? O, kaip Diana? Diana liūdna. Gerai, kad bent tos salotinės stovykloje nėra. Bent kažkas džiugina. Taip, ne, atrodo, kad jie atvyko. Molė, nesijaudink, paguldysiu tave į mergaičių kambarį, jos tavęs neįžeis, pasikalbėsiu su jomis. Tegul jos bijo, kad aš jas įžeisiu. O, labas, pažiūrėkite, kas šiandien atėjo į mūsų stovyklą. Sveiki, o Dieve, dabar Diana vėl verks. Taip, jie atėjo vis tiek. Merginos, Dianai, geriau apie tai nesakykite. Ir kas jai pasakys, jei ne mes? Sveikas, Malikai, sveika, Molė. Sveika, salotinė. Vaikinai, šiandien mes vakarosime mano merginos atvykimo garbiai. Šaunu, vakarėlis! Atsipalaiduok, negalime leisti šokėjams matyti, kad mums smagu. Gruša, kokius akių šešėlius turėčiau dažyti šiandien? Rožinius ar šviesiai žalius? O Dieve, o Dieve. Klausyk, o Dieve, tu niekada man neatsakai, kokiais šešėliais dažytis. Marusė, įsivaizduok, atėjo salotinė. Smalkas atnešė jos lagaminą. Jie atėjo čia į stovyklą su savo daiktais. Gruša, tai tikrai, o Dieve. Stovyklai tik jos ir tetrūko. Marusė, klausyk, kaip manai, kur Smalikas ją padės? Ar tu taip pat galvoji, apie ką ir aš galvoju? Ne. Taigi, Jana, pažadėk, kad apsieisi be isterijos. Diana jau blogai jaučiasi. Tu negali rėkti. Pažadu, nerėksiu. Žinai ką, Nastė, nusprendžiau, kad kol šios salotinės stovykloje nėra, viską imu į savo rankas. Aš sulauksiu Smaliko. Pavyzdžiui, šiandien aš užsisakiau staliuką restorane. Dabar eisiu pas Smaliką ir pasakysiu: Smalikai, noriu viską susigrąžinti, noriu surengti mums romantišką vakarą ir užsakiau staliuką restorane. Ar eisi su manimi į pasimatymą? Taip, Diana, kol šios salotinės čia nėra, tu turi galimybę jį susigrąžinti. Ir aš, Nastė, jį susigrąžinsiu. Klausyk, Nastė, ar nemanai, kad aš keistai atrodau su šia Panamos kepure? Diana, tu šauni su šia Panamos kepure, dievėk ją. Be to, gatvėje yra tokia stipri saulė. Taip, Nastė, šiandien Smalikas neatsispirs mano romantikai. Taip pat pasakyk Leliai ir Janai, kad aš einu į pasimatymą. Gerai, Diana, eik, laikas. Tai viskas, Nastė, aš einu. Diana, svarbiausia labai giliai kvėpuoti. Merginos, kas vyksta? Ramiai. Diana, šviesiai žalia grįžo į stovyklą su lagaminu. Jana, sakiau tau, be streso. Oi, romantika dingsta. Jana, ar turėjai pasakyti Dianai? Diana ketino susitikti su Smaliku. O Dieve, kokia tai nesąmonė, negaliu viską suvirškinti. Nastė, ar tau trukdo, kad Smalikas su šviesiai žalia ir lagaminu atvažiavo į stovyklą? Ne, tau tai netrukdo? Merginos, ar iš vis suprantate, kaip man dabar egzistuoti? Mano smegenys to užvers ir kodėl jie atėjo į šią stovyklą? Kodėl jie vėl čia pasirodė? Diana, todėl, kad ji tik nuėjo pasiimti daiktų, taigi ji grįžo. Taigi, Diana, nusiramink, nereikia, kad tavo smegenys kaistų. Pasidaryk puikų makiažą ir taip pat apsirenk taip, kad jos akys iššoktų. Taip, merginos, šaunus makiažas. Ar kas nors turi raudonų lūpų dažų? Jei nereikia keistis, nė viena apranga neaplenks šokėjos kostiumo. Sėskis, Diana, mes tau padėsime dabar. Merginos, ar turėčiau dėvėti šią Panamos skrybėlę? Ne, Diana, Panamos skrybėlė čia netinka. Diana, nedėvėk raudonų lūpų dažų, tai bus atgrasu. Molė, tik prisimink, tu negali eiti į berniukų kambarį. Jei tau manęs reikia, tiesiog paskambink ir susitiksime koridoriuje. Susitikimo vieta yra koridorius arba valgomasis. Supratai? Patikėk manimi, aš galiu, eisiu kur noriu. Ne, Molė, tai yra stovyklos taisyklės. Žodžiu, Marusė, jei ši šviesiai žalia liks pas mus, aš pasakysiu, kad miego ant sofos, o aš ant lovos. O likusios merginos miega ant grindų, tad visos vietos yra užimtos. Klausyk, Grušo, aš jos tikrai bijau, iš jos matyti, kad ji visai nedraugiška. O, Gruša, Marusė, labas, mano mylimoji dabar gyvens su jumis. Smalikai, aš miegosiu ant šios lovos. Tikrai ne. Tai iš tikrųjų yra mano lova. Aš čia miegu. O aš miegu ant sofos. O merginos miega ant grindų, tik dabar jų nėra, jos nuėjo apsipirkti. Gerai, merginos, išeikite kur nors pasivaikščioti. Tai pavargau nuo kelio, norisi pailsėti. Labiausiai to ir bijojau, jų mus išvarys iš kambario.
Taip, merginos, eikite pasivaikščioti, Molly, reikia šiek tiek pailsėti, bet to vakarė einame pasivaikščioti į parką. Smalikai, žinai ką, mums tai netrukdo. Merginos, ar jūs dar čia, man reikia persirengti. Prakeikimas. Gerai, Molly, eik, įsitaisyk patogiai, aš einu. Taip, žinoma, nėra pakankamai vietos, bet nieko, priprasiu. Smalikai, palauk. Ką? Smalikai, kodėl į mūsų kambarį paguldėjai savo nuotaką? Smalikai, ar supranti, kad mes su ja nesusitvarkysime? Ji turi sudėtingą charakterį, aš turiu sudėtingą charakterį. Viskas gerai, pabandykite kažkaip sutarti. Smalikai, ar nebijai, kad naktį jai ką nors padarysime? Taip, nukirpsime jai žalius plaukus iki šaknų. Jūs tik pabandykite jai ką nors padaryti. O, Smalikai, tik čia. Smalikai, ar tikrai savo salotinę mergaitę įleidai į stovyklą? Juk supranti, kad ji ir Diana nesutarė. Vaikinai, gyvenime visko gali nutikti. Pirma buvo Diana, dabar aš turiu Molę ir apskritai nevadinkite jos šviesiai žalia. Smalikai, tikiuosi salotas mumis kambaryje negyvens, taip aš to neišgyvensiu. Žinai, mes labai drovūs. Vaikinai, atsipalaiduokite, paguldžiau ją į kambarį su merginomis nevykėlėmis ir vėl nevadink jos salotą. Smalikai, šiandien salota mūsų kambaryje taisyklių nesilaikė. O, matau, kad nevykėliai jau su tavimi pykstasi. Taip, tegul daro netvarką, ką dar jie turi daryti. Vaikinai, mėgaukimės šią tylą. Ar nesakai merginoms, kad mes čia? Ne, aš to nepadariau. Šiandien Žuža apsiperka, tai visiškas atsipalaidavimas. Vaikinai, turime problemą. Kalbant apie velnę, štai jis čia. Žuža apsiperka. Vaikinai, mes turime problemų. Salota mūsų kambaryje įsitaisė. Na ką aš dabar turėčiau daryti? Išspirti salotą iš savo kambario? To buvo galima tikėtis, visi žinojo, kad jį grįž. Gegute, kodėl tu visai dėl manęs nesijaudini? Ji miega ant lovos, Marusė guli ant sofos, o ką, aš miegosiu ant grindų? Grūša, miegoti ant grindų gerai, laikysena bus lygiai kupra išlyginta. Nesuprantu, ar aš kuprota? Ne, profilaktiškai. Artiomai, ar turi žirklės? Taip, yra nagų žirklės. Ne, man reikia sodo. O, Marusė, kam tau to reikia? Šiandien nuskusiu tą salotinę vištą. Ar Žuža grįš ir jei nebus vietos kambaryje? Ar jie ateis pas mus? Prakeikimas. Povelnių vaikinai, ar aš kažko nesuprantu, mylite mus ar ne? Jūs kažkaip prieš mus. Merginos, nesijaudinkite, visur reikia ieškoti pliusų, tai Dianos konkurentė. Dabar Diana turės problemų, jau jums mažiau trukdys. Tiksliai, turime su ja susidraugauti. Žodžiu, merginos, aš nedažysiu lūpų raudonais lūpų dažais, tai ne mano spalva. Merginos, taip ir pagalvojau, gal turėčiau atsisakyti Smaliko, jei jis taip myli tą salotą. Kas yra, Diana? Net negalvok. Diana, tu visada turi laiko pasiduoti. Diana, tu turi kovoti už savo meilę. Taigi, žinote ką, merginos? Išeisiu kuriam laikui, Sisi. Nastė, nepamirš nuleisti vandens po savęs, o tai labai dažnai pamiršti. Merginos, žiūrėkite savęs, tada pasakykite, ką nors apie mane. Merginos, pavydžiu Nastei. Štai matote, ji neturi vaikino ir jokių problemų. Klausyk, Diana, man atrodo, kad ši šokėja Nastė jau seniai turėtų būti pašalinta, nes ji per daug išprotėjusi. Ne, merginos, aš to negaliu, ji yra mano komandoje. Diana, niekas nėra nepakeičiama. Viskas gerai, dabar tu negali net į tualetą eiti. Visur salotinė mergina. Diana, tualete salota, ji jau gyvena čia nevykėlių kambaryje. Ne, merginos, aš to neišgyvensiu. Aš dabar kiekvieną rytą atidarysiu duris ir jie atidarys duris priešais. Diana, tau reikia pasikalbėti su šia salota. Tai geriausia, ką dabar gali padaryti. Taip, merginos, jūs teisios. Man reikia su ja pasikalbėti. Tet. Akis į akį. Pažiūrėsim, ką ji man dainuos. Diana, jei nori, galiu eiti su tavimi. Matau, kad ji tokia, kad gali susimušti. Nastė, tu mane nuvertini. Aš tokia, kad galiu pasikeisti. Taigi, šiandien pasivaikščiosiu su Smaliku parke. Taip, žinoma, puiku. Aš čia apsigyvensiu. Tai šaunu. Na, salotinė Molė, pakalbėsime. O, Diana, nagi, ateik. Ilgai laukiu šio pokalbio. Žiūrėk, Molė ar salota, aš nežinau, kaip tave pavadinti. Nežinau, iš kur tu nukritai, bet Smalikas man apie tave niekada anksčiau nieko nesakė. Bet jei tu turi tokius šiltus santykius, gal gali paimti jį ir dingti iš čia, nes man nesmagu kasdien į tave žiūrėti. Klausyk, Diana, ar manai, kad Smalikui patiks šis švarkelis? Molė, ar tu normali, ar tu bent girdėjai, ką aš tau pasakiau? Taip, man jie taip pat patinka ir tikriausiai ją nešiosiu. Klausyk, Smalikas pakvietė mane čia ir aš niekur neisiu.
taip ir man čia labai patinka. Ei, močiute, man viskas gerai. Aš vis tiek būsiu stovykloje. Ne, nesutikau jokios meilės. Na, yra viena mergaitė, kuri man patinka, bet tai ne tavo reikalas. Močiute, kai įsimylėsiu, tau paskambinsiu. Pirmiausia sužinosi. Kaip dabar džiaugsis Molė, jos mėgstamiausias greipfrutas. Patinka? Gerai, tu gali pasilikti. Bet tik sumokėk už stovyklą, nes nemokamos nakvynės čia neturime ir man nerūpi net jei tu esi Smaliko mergina. Molė, atkeliavo tavo mėgstamiausias greipfrutas. O, Diana, ką tu čia veiki? O, Smalikai, labas. Man malonus pokalbis su tavo mergina. Primenu jai, kad mūsų stovykla nėra nemokama nakvynė. Gerai, sumokėsime už stovyklą tik kitą savaitę, gerai? Smalikai, kiek kartų galiu tau sakyti, nekenčiu greipfrutų, mėgstu apelsinus. Smalikai, greipfrutas iš tikrųjų yra mano mėgstamiausias vaisius. Koks tu sumišęs, berniu? Molė, dabar aš tau atnešiu apelsinų, gerai? Oho, jis negi supjaustė greipfrutą taip, kaip aš mėgstu, dar neatprato nuo manęs. Ar girdi, Smalikai, ar aš atėjau į stovyklą pažiūrėti, kaip nešioju greipfrutų savo buvusiai? Klausyk, prisimink, aš myliu apelsinus, ar supratai? Ar girdi, Molė, mūsų stovykla nieks nereikia, taigi užčiau burną. Taigi, ar turėčiau rinktis apelsiną ar ne? Ką turėčiau daryti? O, vargeliu, sumišęs. Klausyk, Diana, nusiramink, nustok tardyti mano merginą. Ar iš viso jis sutiko kalbėtis? Ar girdi, Smalikai, nešauk ant manęs? O, Diana, aš suprantu, kodėl Smalikas susitikinėjo su tavimi. Tu ir aš esame šiek tiek panašios, nė lašelio. Diana, ar girdi, išeik iš šio kambario, net neskaičiuosiu iki 3. Šita salota yra bjaurybė. O kaip Smalikas šią salotą pažįsta tik 2 dienas, o elgiasi kaip stuobrys. Šiek tiek atidarykime duris, kad geriau girdėtume. Greičiau, greičiau. Pati tu tokia, išeik iš čia, kiek aš galiu prašyti. Kas Smalikai, tu kvailys. Pati išeik. Smalikai, tu kvailys. Pati kvailė. Močiute, nebūk tokia nuobodi, netrukus ateisiu ir kartu pirksime šlepetės mokyklai. Palauk, močiute. Koks ten triukšmas? Smalikas šaukia ant Dianos? Nežinau, kur jis yra. Kosta, tu negali ten eiti. Diana, ar jis tave įskaudino? Ne, Kosta, kodėl tu čia iš vis atėjai, mes įsiaiškinome. Ir vėl tas Kosta, eik iš čia. Kosta, mes tik aiškiname santykius. Mūsų meilės trikampyje. Kosta, žinoma, ačiū už palaikymą, bet tau nereikia nuolat mane saugoti nuo Smaliko, aš pati galiu trenkti bet kam. Kosta, išeik greitai. Nagi, Smalikai, eik iš čia. Gerai, Molė, susitiksime parke, kitai bus netvarka. Taip, teisingai. Kosta, tu viską padarai teisingai. Smalikai, tau čia nėra ko ginčytis. Ar girdi tu, salota, laikykis atokiau nuo Dianos, neleisiu niekam jos skaudinti. Diana, kaip sekėsi? Pasakyk, Diana, merginos. Jokių būdų. Ar girdi, Kosta? Geriau nesusidurk su manimi, kitaip įsimylėsi. Ar girdi, salota, tu ne mano tipo. Diana, aš visada viską girdžiu ir matau, aš visada tave saugosiu. Diana, Kosta tave myli. Diana, mes tą Smaliką, pažiūrėk, koks yra Koste. Puikus pasirinkimas, Diana. Ne, merginos, ačiū, tikriausiai susilaikysiu. Ir apskritai man Kostos palaikymo nereikia. Gerai, eikime iš čia. Salota, laukiu apmokėjimo už stovyklą. Draugai, pokalbis su Salota nepasisekė, bet aš nepasiduosiu ir toliau kovosiu už Smaliką. Kaip manote, kas ką nugalės? Ar aš Salota, ar į mane? Pamatysite tai naujose serijose. Visiems ate. Ate.